Dabar galim šokti. Ant trijų ar ant keturių? Pavyzdžiui. Trys. Keturi. Yeah! Oi. Vala, dar rankas į viršų, tai ar ar... Davai visi į viršų. Dar. Trys, keturi. Ir dar kartą. Dar? Gal, dar. Dar. O dabar, o jį galim... O davai šonu šokam kaip nors. Ai, taip jo. Šonu. Šonu. Vienas, du, trys. Jei! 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 Dabar galim visi dar ir prabėgti po vieną. Po vieną? Nu, iš eilės. Vienas, du, trys. O nu. Tu pirmas, tu pirma. Parodik. Tai šokt reikia. A, taip norėjai. Aš taip norėjau, kaip pasakyti šokimas. Ai, čia reikia sustikti tą vietą, ne? Kur čia surasit, kad... Ha, ha, ha.